Sunkios rungtynės, bet džiaugiuosi, kad iškovojom tašką, pergalė yra pergalė. Ir manau, kad tą bangotumą eilinį kartą lėmė mūsų didelį pertrauką. Mes neturėjom rungtynių 12 dienų berods. Visada būna gana sunku įvažiuoti tą rungtynių ritmą, nors atrodo bandėm treniruočio procesą pakeisti ir priartinti kuo labiau prie varžybinio rungtynių lygio, bet manau, tai ir lėmė tą bangotumą. Energijos turėjom, bet ją švaistėm į visas pusės. Juventus atsikovojo 20 atkovotų kamuolių puolime, tai turėjo jūsų neraminti, tačiau jūsų komanda turėjo tos tritaškus metimus, ar ne? Atsirasdavo Medžinas, Leonavičius, galų gale Williamsas pabaigoje? Na taip, stebiuos, kaip su tiek 20 atkovotų kamuolių puolime sugebėjom laimėti rungtynės ir su nemažai klaidų 17. Taip kad turbūt tas ir leido Utenai laikytis rungtynėse, ypatingai pirmoje pusėje dar jie pelnė taškų iš greito puolimo. Taip kad šitos rungtynės gavosi tokios taškų lenktynės ir džiaugiuosi, kad tose lenktynėse laimėjom mes. Buvo pralaimėta Šiauliams, dabar nugalėtas Neptūnas, Juventus komanda žengia į gerą kelią? Manau, kad į gerą. Aš patenkintas darbų treniruotėse ir po truputį jau perkraunam baterijas, ruošiamės atkrintamosiom kovom. Neturėjom gero treniruočių pasiruošimo procesų, kadangi Lukauskis ir Tarolis turėjo nedidelės traumas. Taip kad gal tai irgi takoja šiek tiek ypatingai Tarolio žaidimą, kai jis žaidė nepilnai išsigydęs traumą. Bet manau, kad dabar esam geram kely, galim treniruotis gerai ir galim ruoštis atkrintamosiam. Ar tikslas išlikti trejetuke, ar dairotės te antrąją vietą? Be abejo, kol turim šansų, mes nelaidom tos antros vietos, to labiau, kad skiria vos viena pergalė ir patys galim būti savo likimo šeimininkai. Atrodo, kad svarbus faktorius buvo Simo Galdiko žaidimas ketvirtajame kelinyje. Taip ir tikėjomės, mes Simas gana neblogai gynas ir išleisdamas į aikštelį tikėjaus, kad viską pradėsim nuo gynybos, susitvarkysim, kažkas panašaus ir gavosi. Perginate komandos gynybą 2-2, ypatingai pirmoje rungtynių dalyje, pirmame kelinyje? Nelabai gerai vertinu, kadangi iš to turėjom problemų, kaip sakiau, puolime atkovoti kamuoliai, greitas puolimas ir pagrindė gynyba 2-2, kur turim pasitaisyti.